Mūsų karta pirmoji supratusi, kaip iš lėto kenkiame gamtai. Ir vienintelė, žinanti, kad dar yra laiko ją išsaugoti. Apsaugokime mūsų visų ateitį. Ergo. Sveiki, su jumis vėl sveikinasi laida Nežvairuok. Ką mes čia, Pauliu, veiksime? Ir sveikinasi laidos vedėjas Izidorius Paukštys, kuris yra profesionalus lenktynininkas. Taigi šiandien mūsų laukia dar vienas svečias ir dar vienas išbandymų ruožas. Mūsų du bolidai jau paruošti. Ir taigi šiandien mūsų svečias yra vienos iš didžiausių Lietuvos įmonių vadovas. Iš viso tokių įmonių, aš manau, Lietuvoje daugiau nėra, nes jos iš tikrųjų nėra. Taigi, tai yra Pravalturo agentūros direktorius Vytautas Mikaitis. Kokia situacija, bachūrai? Pasinaudoji telefoną važiuodamas? Pasinaudoju. Tai aš negaliu gi. Žiūriu, kad niekas nekelia. Vairavimas yra kokioje trečioje vietoje, turbūt taip, ketvirtoje taip. Gal. Kaip durys atsidaro? Gerai, ir šiandien mūsų laukia jau mūsų matytas iššūkis, taip kad apie jį plačiau papasakos Izidorius Paukštys. Tai pirma iššūkio dalis labai paprasta, Paulius tiesiog pasikalbins mūsų vaidos. Nu kodėl svečia. Yra suktų klausimėlių, yra? Ai, nu galbūt užduos kokį suktą klausimą. Suktai pasiruošę. O apšildžius mūsų svečią klausimais, tada jau pasodinsi man praktinės užduoties, kur teks pavairuoti techniką, kuri stoja man už nugaros. Tai vieną kartą trasą reiks įveikti įprastai, tiesiog stengiantis įvažiuoti kuo greičiau ir tiksliau, o antrą kartą lygiai tą patį reikės padaryti jau gavus šiek tiek trukdžių, gavus skambutį ar ir esame žinutės, žodžio atakuosim visais kanalais ir kas įdomiausia, kad mūsų jau rikiuotė pamažu dėliojasi, aiškėja lyderiai, taip kad pažiūrėsim, ar Vytautui Mikaičiui pavyks šiandien iššokti į lyderių gretas. Taip kad nieko nelaukiam, einam pašnekėti su Vytautu, o po to atiduosim jį į Izidoriaus rankas. Pasikalbėkim. Na ką, štai mūsų improvizuotoj studijoje Vytautas Mikaitis su savo žalia siera, bet pradėsime nuo to, ar jūs iš tiesų, Vytautai, visą laiką vairuojate su šitom gražiom šlepetėm, lietuviškai kalbant? Ne, sveiki visi laidos žiūrovai. Man čia priminė kulinarinė laida pirmiausia. Panašiai, iš tikrųjų taip. Kas gali taip anksti rinktis? Ne, niekas iš tikrųjų. Nevairuojame. Kulinarinės laidos. Nevairuojame. Nevairuojatės, ne? O šiaip, Vytautai, prisimini savo egzaminą, kai laikėjai savo vairuotojo pažymėjimą. Sudėtingai buvo? Matau su šypsenėlės, galvoju, tik ne šitas klausimas. Egzaminą vairavimą išlaikiau iš karto, iš pirmo karto, ir buvau palietęs tą... Stovelį. Stovelį su veidrodėliu, taip per tokį marytės. Ir aš taip, viskas? Ne, važiuok, viskas gerai. Užskaitė? Jo. Ir kažkaip ir teorija, ir vairavimą iš pirmo karto. O įsivaizduoji, iš Kėdainių atvažiuoti į Kauną, į didį miestą, tikrai. Stresas. Megapolį. Stresas. Bet metai prieš tai mano draugelis, kaimynas iš šiam ketvirto buto, jis dar laikė Kėdainiuose, pavažiuodavo tiesiai gatve, gale sėdi policininkas, išlaikiai teisės ir viskas. Tai jau taip ir būdavo, atsinu ketvirtą bėgį įmetė, viskas. Galė. Nu va, o man jau kitais metais pasikeitė, kad aš jau turiu ir į Kauną važiuot, žodžiu, ir ten visur važinėt. Streso buvo? Nu, buvo, ką žinau, bet taip aš galvoju, kad tai čia yra vienas didžiausių, geriausių gyvenime įvykių, geriau dėt už vaiko gimimą, iš tikrųjų, ne, turbūt tikrųjų, patvirtintum. Patvirtinu šitą dalyką, kad vairuotojo teisės iš tikrųjų yra svarbiau. Vyto, tai daug metų vairuoja? Aš kažkaip skubėjau, kad jau dar 18 nėra, bet jau, kai jau ateis, jau tu praktiškai egzaminą. A, jau buvai iš tų vairuotojų, kurie jau planavo, kad 18 sėstum už vairo, ne? Taip. Ir taip ir gavosi, tai reiškia, suprantat, dabar paskaičiuokim. 17 jau gal. Oho, šiaip save laikai gerų vairuotojų. O šiaip 20. Šiaip žinok, normaliu, nes aš kažkaip kiek pažiūriu visus, žmonės už vairą kažkokie įsitempę labai agresyvus, kažkokie nervuoti. Nu tu atsipalaidavęs, ne? Jo, koks tu piktas vairuotojas? Ne pikt. Nors, kartais ne, nerekiu ant žmonių. Ne, nesu tas psichas ir šiaip nelakstau per daug, nebent kažkas sudiorgina. Ir dabar net vėluodamas iš tą laidą irgi net nelėkiau. Nelėkiau, ne? Oriai važiuoju. Aš mačiau, kaip tu važiuoji, ramiai. Ramiai neskubėdamas užtikrintai, ne? Klausyk, Vytautai, nu bet vis tiek mes turim tą problemėlę. Pats pasinaudoji telefonu važiuodamas? Pasinaudoju. Pasitaiko, ne? Ja, net dabar naudojau pažiūrėti, kur tu esi.
Taip, žinai, čia navigaciją gali pasistatyti šalia ir žiūrėti. Vienas tik policija, taip. Maišo vairuot. Gavau baudelį už tai? Gavau pirštų pagrumojimą. Ai, draugiškai. Bet važiavau su šitą mašiną, tai buvo tiesiog toks. Tai taip ramiai padėjai, ar ne, telefoną nuo šaly? Nu jo, tu bandai apsimesti, kad nieko nebuvo. Bet, tarp kitko, šitam kelyje vienas tik... Ta prasme, ką tu darai, jeigu tarkim kalbi, staiga tu ten klausos aparatas tau kažkoks ten, tipo, junginėji. Ir supranti, kad jau viskas, jau tave pagavo, jau tau yra viskas. Ir tada yra kitas dalykas, ar tu vartysis, keulės akim, ar tu visgi pripažinsi. Ir sako, nu, tai ar žinai, ką padarėjai? Ir bliava, va šito niekada nedarykit, nepasakokit, ką jūs padarėt. Tai taip, sakai? girtas. Ai, girtas? Ai, nestabdžiau tu iš telefoną. Tai va, tai sakau, jo, žinau, tai ką padarėt kažkaip, tada neatsakiau gal šito, ar kalbėjote telefonu. Taip, tai pripažįstu, mokėsit baudą, mokėsiu, atnešiu tą kaip parduotuviai, sumokėjau, dar kažkoks mokestis ir viskas. O tu iš tų vairuotojų, kurie bando įsisukti, ar visgi pripažįsti savo nusižengimą? Pripažįstu ir dar net kartais užknisu iki tokio lygio, taigi kaltas, aš rašykit, ten ta bauda didesnė, nu tikrai. Paremsiu biudžetą, ne? Paremsiu, jeigu tai padariau, tai reiškia, padariau ir tas dažnai veikia atvirkščiai iš tikrųjų. Nu būna įvairiai. Na ką, Vytai, tu manai daryti, kad kažkaip išgyvendinti, nes čia iš tikrųjų turbūt sutiksim, kad yra žiauriai blogas dalykas tas telefonas, ne? Kaip tu galvoji, ir tos baudos nėra mažos, va, kaip sakai, ir pats gavęs baudą, bet kažkaip nepavyksta tą išgyvendinti. Kaip tu manai, ką daryti su žmonėm, kaip jos įkalbėti, kad tą telefoną paliktų ramybėj? Aš tai, kai būna sankryžoje, sustoja ir visus žmonės pasižiūri, tai kas va, ką va, veikia. Va. Vairavimas yra kokia trečioje vietoje, turbūt ketvirtoje gal. Ne, taip pasibraus. Ne, nu, atsit prie šviesoforo, tai ką kaip ir nevairuoji iš tikrųjų, no. Ne, atsit stovi, tai ką veikti, ne? Nu, ir aš pasibaisėjau, kaip visi, žinai, ir lindau į telefoną. Irgi tą patį, ne? Nu, jeigu iš tikrųjų, jeigu visi aplinkui tą daro, tai kuo tu kitoks, ne? Nu, aš nežinau, ką daryti. Šiaip tai baudos. Arba Lukašenkos režimas turbūt padėtų. Sakai, kad ta griežta ranka galima spręsti šitą problemą. Vienareikšmiškai. Šiaip būtų labai nesmagu ir liūdna, kad dėl tokio dalyko. Bet pavyzdžiui, jeigu vairuojant, tai tik pasiėmi telefoną ir tu žiūri, kad jau tu kelkraščiu važiuoji. Ar pats pastebėjai, kad, pavyzdžiui, tau asmeniškai telefonas rankoje trukdo vairavimui? Iš radiją jungiant, aš jau kito juostai praktiškai atsirandu, tai realiai, tai šiaip labai labai pavojingas dalykas. Tai nebūtum toksai navigatorius geras, ne? Ne, būčiau labai prastas, gal vėl įvest laidinius? Būdavo, tik išsimisnių automobiliuose būdavo laidiniai. Ir su tuo tėvas kalbėdavo, tiksliai. Ne, vėl grįžti prie senų namų telefonų ir uždrausti šituos. Viskas. Ką veikia? Buvo klausimas. Gal čia neįdomu, ką aš neko, ne? Kad ne, aš galvoju. Telefone. Va, mes turėjom klausimą su vienu iš pašnekovų, kurį variantą rinktumės kaip saugiausia vairuojant ir turint telefoną. Tai būtų atsakymas. Tarkim, išjungti telefono garsą tiesiog, padėti kažkur ramiai, ar telefoną saugiai atiduoti keleivio rankas, ar prieš kelionę susitvarkyti visus reikalus ir palikti telefoną. Manau, atiduotum keleivį, ne iš tikrųjų telefoną. Bet iš tikrųjų dar vienas dalykas. Priprašytum. Pastebėjai, kad pavyzdžiui, žiauriai atsiprašau už tapkutės, labai kažkaip nesmagu, kaip tu pats vairuoji atrodo su telefonu, tai dar kažkaip nieko baisaus, bet jeigu kitas vairuoja su telefonu, tai yra žiauriai nefainai. Man, žodžiu, draugas išrašė labai labai daug pylos vienu metu, kai važiavom su jo mašina ir aš vairavau. Klausai? Klausau. Klausimus ruošiu. Kitai laidai? Ne, šitai. Kitam pašnekovui. Dar šitai spėsim. Žodžiu, išrašė pylos ir sako, tu čia manęs nediorgink, žodžiu, nežiūri jokį telefoną, nieko nedarai, nes nu, vis tiek tu vairuoji su mano mašina. Kas yra logikos, nes jeigu vairuotum sierą ir dar kažką rašytum, nu tai... Ne, jeigu duotum, ką nors pavairuot, pavyzdžiui, aš rašyčiau žinutę, tai iškart išsodintum. Nu jo, kažkaip. Nes šiaip iš šono tai atrodo dar klaikiau. Geras, dabar žiūrėk, šitas labai įdomus dalykas, dabar tau klausimas. Bet čia irgi iš praeitos laidos klausimas. Kokios yra pagrindinės trys vairuotojų veiklos su telefonu, ką daro vienas iš trijų? Tu įsivaizduoji, kas trečias vairuotojas? Pala, tai daug spėt. Gerai, spėsi iš karto, be atsakymo? Nu? Nu? Telefone? Taip. Tai rašo, aišku. Ne. Nerašo? Ne. Skaito? Ne. Kalba? Ne. Beveik atspėjai, bet ir dar vienas labai svarbus dalykas, ką visi daro. Žaidžia tą Candy Crush? Ne. Selfinasi? Taip. Vairuodami? Jo.
Nu, nesakyk, kad nekart nesidarės. Aišku, kad nekartu. Nekart nesidarės, tai tu nepatenkiu. Ai, bet čia jaunų vairuotojų, atsiprašau, čia tarp jaunų vairuotojų. Beteisių vairuotojų. Jo, čia mes nepatenkiu. Selfinės vairuodami? Jo. Nu, pažiūrėk, va vakar mes turėjom praėjusią laidą Karolį Tiškevičių, tu nepastebėjai, kiek jisai jo yra selfių monologų video. Iš mašinos. Ai, video taip. Daraisi? Retokai. Retokai. Nes, o pastebėjai Karolis, kad visada, kiek šauna storijų? Visada. Visada. Ir pripažino žmogus, kad vairuodamas. Ar sakė, kad pasitaisys? Ne. Nu, žadėjo. Gerai, o kada, kaip tu manai, kada vairuotojai dažniausiai naudojasi telefonu važiuodami automobiliu? Esant menkiausiai nebūtinybei. Pavyzdžiui, ar tu naudotumės, jeigu turi kokį labai keleivį, kuris visiškai tyli, ar kalba labai neįdomiai, ar kai važiuoji vienas? Telefų kada naudos? Vienas, žinom. Ja. Dažniausiai, kai žmogus važiuoja vienas, turbūt nelabai ką turi ką veikti, tai ir naudojasi. Tai ir Eurostato duomenys daro. Ne, čia oficialus duomenys. Gerai, mes pašišnekėjom su Vytautu, čia tokia buvo lengvoji dalis. Taip, kad dabar mes atiduodam Vytą į Izidoriaus rankas ir dabar jau prasidės praktinis egzaminas. Toks egzaminas, improvizuotas žodis, taip kad manau, kad Vytukas turės pasikeisti tapkutės ar vairuosius tapkutės. Jeigu tik pasikeisi šortukus. Tada pasikeičiam šortukus, pasikeičiam tapkutės ir einam į mūsų jau praktinę dalį. Taip kad viskas, pokalbį baigėsi, dabar laikas važiuoti. Judam. Gerai, iš tikrųjų mes ruošiamės į mūsų trasą dalyvius paleisti kuo saugiau. Kol kas oras geras, bet ką čia gali žinoti, lietus gali, kaip čia Lietuva, lietus gali pliaupti bet kada. Taip kad mes ką padarysim, mes pakeisim valytuvus iš mūsų šitis seni, aš net nežinau, Izidoriau, čia mes turbūt pirkom su jais. Aš jo žiūriu, aš bijau privilėsis, jis man atrodo, jie subirės tie valytuvai. Gali būti. Iš tikrųjų, Izidorius tai yra profas, jisai, kaip sakant, viską išmano, bet jeigu esat toksai nelabai išmanantis daug apie automobilius, tai yra labai patogus dalykas šitie Bosch valytuvai. Ką mes padarom? Mes čia turim QR kodą, mes jį nuskanuojam, atsidarom ir jeigu esat toksai neįtin nagingas kaip aš, tiesiog paimat ir matot, kad yra arba video. Tie valytuvai atrodo toks paprastas darbas pasikeisti, ne? Bet jeigu iš tikrųjų aš labai dažnai su jais papuolu. Aš prisipažinsiu, esu žmonos automobilio priekinis stiklas suskaldęs, be keisdamas valytuvus. Eik. Žinai kaip? Tas atšoko, ne? Atlenkiau, nuėmiau valytuvus, nuėjau atsinešti kitų. Pokštė. Ir pokštelėjo atgal. Grįžtu, atsilenkė, stiklas kilęs. Taip, bet čia daug reikalų. Keičiau stiklą, kainavo man 100 eurų tada tą valytuvų keitimas. Taigi, o mes dabar va tiesiog paimam, atsidarom video ir žiūrim, kaip pakeisti valytuvus. Ai, gerai. Va, padėjo video, žiūrėk. Šiaip padėjo. Palauk. Va, pažiūrėk, kaip uždėt. Atlenkiu, ne? Atlenkiu, užmauni. Tai žiūrėk, čia paspaudi kaip video. Čia. Jo, ir atlenki. Gerai. Va, klikt. Ir valytuvas sėdi. Pažiūrėk, kaip mūsų senieji buvo. Visiškai sutrupinėjo. Šiaip spaudai tokį popierius. Tai va. Kągi, mūsų smartas paruoštas ir dabar mes galim lėkti į trasą. Taip, kad važiuojam. Lekiam. Taip, Vytautas jau rado, kur atsisės, bet iš tikrųjų sėdėti reikės ne ant dangčio šito mūsų bolido, bet reiks sėsti vidų. Laikas skaičiuojam nuo užkūrimo. Tai aš kaip sakysiu start, iškart sukam raktelį. Palauk. Gerai. Yra. Taip. Šepetį reikia įjungti ir nuleisti. Kad įjungti šepetį, sankabą šitą rankeną, sankabą atleidžiam, šepetys įsijungia, šepetį nuleisti, rankeną dešiniai į trečią padėtį. Tada įjungiam bėgį, kad važiuot, nusileidžiam rankinį ir važiuojam. Viskas labai paprasta. Pasiruošęs? Galiu duot startą. Gerai, viskas. Pasiruošt, dėmesio, start. Pamiršau jau! Nekitiek. Nejungta. Kas nejungta? Dešinė priekį. Sankabai minta. Atleidžiam sankabą. Ne. Žemyn. Šitą? Trečią. Oi, rankinis. Gerai. Bėgis, aukštyn. Ne šitas. Šitas. Važiuojam. Gerai, neaiškiai. Kaip duris atsidaro? Dar šiek tiek, stop! Duris į save, gesinam duris į save šitą. Puikiai!
Reikia gražiai palikti darbo vietą, o nebele kaip. Gerai. Diržą. Ne. Jūs man kiek aiškinat, ką man daryt. Gerai. Nu, įdomu, ar bus išklausytos mano pamokos, ar ne, Vytauta? Išsisuks, bet atbulinio reikės dabar. Ar bus pirmas dalyvis, kuriam nereiks atbulinio? Ne, iš emocijų girdim, kad reikės atbulinio. Buvau pavyzdys. Nu, bet kolonos ganėtinai greitai įveiktos. Nu, garažas. Okei, viršų. Ką? Gerai, gerai, važiuojam. Šitą vietą pavadinsim Austino Powerso sienele. Jau Vytautas pakrikštijo. Nu, puikiai. Puikiai, dar vieną kartą atgal ir tada išeis išvažiuot. Viskas gerai. Panašu, kad turim greičiausią dalyvį, kuris, nu, bent jau šitos vietos. Ai, ne, per anksti pasakiau. Maniau, kad turėjom greičiausią dalyvį ant apsisukimo. Okei, okay, gerai. Nelečiu, ne, jis nupasakė į trenį. Įsiparkojam, dabar atbulas į garažą, nu. Važiuojam. Nieko nematau. Atsargiai, kulonas, atsargiai. Kita pusė va yra. Vis tiek turim. Nieko neturim. Atgal. Keičia taisyklę. Atgal. Op, gerai, užteks, važiuojam. Keičia taisyklę žaidimo metu. Nu, į lengviausią dalį. Sunkiausią dalį. Galbūt neturim greičiausią dalyvę, bet tikrai turim dalyvį su daugiausiai emocijų. O, puikiai. Paskutinė salelė. Nemokat vairuoti, nemokai. Puikiai. Ir dabar tik lieka įsiparkuot. Ojoj! Čia nenumušta judanti kliūtis. Yra! Kaip sekės? Easy. Emocijų tikrai buvo daug. Nebuvo. Nu, gerai buvo iš tikrųjų. Buvo šiek tiek. Kur susišikau? Šiaip... Viskas. Čia lengviausia šita. Ne, nu, va, to nenukaliau. Ojoj! Ai, nu... Šiaip ant to, ant apsisukimo viskas būtų greitai, jau gale būtum išsisukęs, bet nusprendėjai, kad nerjungi atbulinį. Ir labai daug laiko būtum sutaupęs. Ai, nu, aš taką... Jau ten nebereikėjo. Jo, būtum išvažiavęs. Ir, aišku, buvo bėda, kad užkliudėjai vieną koliuką. 10 sekundžių. Baikit. Trečias. Laikas 4.06. O kiek dalyvių buvo jau? 3. Iš... Ne, 4. Iš 4 dalyvių kol kas trečias. Bet dar viską labai gali pakeis laiką su telefonu. Taip galvoju, kad gerai važiuoju. Tai nieks ir nesakė, kad blogai. Aš man nebėra nuotekos dalyvaut. Gerai, Vytukas įveikė savo pirmąjį ratą be jokių trikdžių, rezultatas tikrai neblogas. Įsiskolinimus vėliau. Įsiskolinimus pažiūrėsim vėliau, tai kad dabar laukia antras ratas ir dabar Vytuk trumpai taisyklės. Viskas taip pat už kūgelį 10 sekundžių bauda. Aš tau rašau, skambinu, privalai atrašinėti, atsakinėti gražiai tvarkingai lietuviškom raidelio. Kaip nori, nori sustoja atrašyti, nori kaip tau patogu. Bet privalai atrašinėti, okei? Okay? Taip, kad laukia antras ratas ir pažiūrėsime, koks dabar bus Vyto rezultatas. Taip prast. Nelauk. Prastas tas rezultatas, bet bus įdomu palyginti, kaip be trikdžių ir kaip su trukdymus. Taip, kad sėkmės tau į traktoriuką ir judam. Viens, du, trys, važiuojam. Man aiškint, nereikia, ką aš turiu daryt. Come on!
man sakei, ne tas gazas. Dabar aš per tave laiką deginu. Aš tau... Stabdė. Nu, dabėgsiu. Stabdė. Neutralą. Vėl viskai iš naujo. Vytas važiuodamas traktorių dar niekart netrašė ir niekart nepakėlė ragelio. Dabar čia yra viskas per tave iš tikrųjų. Pirmas dalyvis, kuris užgeso važiuodamas su traktoriumi. Ačiū labai. Daug sudegnau laiko turbūt, taip? Nebadu. Telefonas, telefonas. Tai aš negaliu gi. Žiūriu, kad niekas nekelia. Negerai skambinėt, kai žaidi žaidimą. Tai gal pakelsite ragelį? Ai, skambinė? Ko nori? Matau, neskubat labai. Ko nori? Tai ką veiki? Ką darai? Keišim, aš dalyvauju dabar tokiam turnyre. Matau, neblogai sekėsi turnyre dalyvauti. Palauk, aš dabar per tave... Ką vakare veiksi? Klausyk, o gali paskambinti truputėlį vėliau? Galiu, bet žiūrėk, aš tau... žiūrėk, aš tau parašiau, tu atrašy, gerai, skubiau. Gerai, tuoj palaukyšimu. Palauk, mirtina kilpa. Svarbus reikalas, atrašy. Palauk, mirtina kilpa dabar darau, gerai, tuoj. Sunkiai sekėsi Vytoje atrašinėt. Bet va, jis suko. Ką, o ką tu? A, galvoju, reikėtų paskambinti, kaip jiems sekasi. Toks yra, tipo, dabar aš ant tokios bedugnės kraštų, nu kaip nervegiai. Dabar negaliu šnekėti, iki. Tai aš to parašysiu, žinau, man patogiau rašyti yra iš tikrųjų tau. Nu, bet pasu vienintelį dalyvį, kur kol kas turėjo be video pokalbį. Kur esi buvęs? Oi, kur? Kur nebuvęs? Tai manęs čia klausinėja. Įtempta, nu ką, turime pirmą klaidelę. Bet stengiasi žmogus atrašinėti, iš pradžių stengiasi be klaidelių, bet va dabar jau turim klaidelių. Įtempta rašoma su įnosinė. Rašyk tu man ką nors, nes aš nelabai turiu ką veikti iš tikrųjų, be rašymo. Klausau. Alio, kalbėt. Vytukai, kodėl tu taip ilgai nekeli? Gal tai dar vieną rašiau. Aš tau gi rašiau. Aš galvoju, gal dar vieną ratuką apsuk, ne? Aš tau atrašiau dabar, tu klausi, kur nesu buvę. Ar tu skaitai, ar tu neskaitai, ar čia nori tokį primėti. Stop. Gerai, štai Vytas finišuoja ir mūsų arbitras netrukus, va, mes galim su Vytuku tiesioginį ryšį. Vytai, mes tavo analizuojam rezultatą. Ai, tai atėjau, atvarau pas jūs. Atvaryk. Kokia situacija, bachūrai? Kaip manai, kiek blogiau važiavai su telefonu? Nu, matai, jisai paklausė labai apie politinės visokias temas. Tai aš galvoju... Ai, tu sustoji įsigiliu. Jo, aš galvoju rimtai. Pagoglinot. Ne, nu, va, ką aš ten. Gerai, dabar... O tu skaitėjai, tu pats skaitėjai? Aš skaičiau. Dabar mes turime vieną baudelę 5 sekundžių už klaidelę. Taip. Įtemta rašosi su įnosinė. Įtemta. Bet šiaip laikas koks yra? Pirmas laikas buvo 4:06, jeigu neskaičiau baudų. Nu, tai kiek manai lėčiau važiavai antrą kartą? Telefonu. Kiek sutrukdė telefonas? Problema, kokie 4:06, tai čia buvo 6 kem. Ne, šalta. Ne taip blogai. Ne taip blogai, kaip tau atrodo. 5:05. Jeigu su bauda, tai beveik tai, 5:16. Tai daugiau negu minutę laiko atsilikai vairuodamas. Tik tiek? Nu? Oi, tai aš tai tikrai blogai. Tai tu neblogai sekasi. Tai čia stiprus jautiesi, ne? Jaučiu, kad čia bus antroji vietoj. Ne. Netrukus mes parodysime lentelę, kaip įsidėlioja visi dalyviai. Žiūrėkit, pasakot, kai antroji vietoj, aš tada žiūrėsiu lentelę, tada man bus įdomu. Gerai, mes dabar suvedam rezultatus ir štai lentelė, kaip atrodo vairuotojai įsidėlioja, kurie važiavo su telefonu rankose. Sudėtinga vairuoti ir rašyt? Nu jo, nu... Ką aš žinau, geriau gal pristabdyti truputėlį. Susierzinai, ne? Pažiūrėjau, ir po to tu man sakai... Tu man sakai, ko sustoji? Rašau, žinutė, taip kaip reikia, pagal visas taisyklės. Vėliau nuvažiuoti. Gal reiktų šalikeliai sustoti, ne? Trasoji. Tai jisai vienas trasoji žmogus sustoja, parašė apie visą Lukašenkos režimą, Baltarusijos situaciją. Labai gerai.
Negalima rašyti. Negalima rašyti. Nieko nedarom. Jo, palikite telefonus nuo šaly ir, kaip sakome, vairuojam ir susikopėm į kelią. Taip kad ačiū, kad buvote šiandien kartu su mumis. Atsisveikinam su Vytu. Mojam kaip Amerikai. Daug žaiba. Ir mojam viskas. Ir kažkaip čia man skambina, mojuoju, žiūriu. Aš tau skambinu. Ai, Vytas skambina ir mojuoja. Viso iki apie balsą. Taip, Vytuk. Taip, Vytuk. Mūsų karta pirmoji supratusi, kaip iš lėto kenkiame gamtai. Ir vienintelė, žinanti, kad dar yra laiko ją išsaugoti. Apsaugokime mūsų visų ateitį. Ergo.